Рики Мазио. Ну-ка. Ну, тайка, уважаемо. Уважаем, уважаем. Уважаем, уважаем. Уважаем, как мы стурим? Блокит. Kas yra, blėt, kažko čia nieko, nieko negrauna šiandieną, blėt. Kas čia daras, nepraleidžia kažkodėl. O, čia praleido. Nu, tai zdaro, atgariūnai, seniukai, ką gero. Ką gero, seniukas. Vilmule, jau, jau, jau. Aš nežinau, seniai, kodėl čia taip yra. Waiting for clone. No idea. Kartais greičiau pasileidžia, kartais biškį lėčiau, žinau. Fuck knows what's going on, mate. Jūratė, hello, hello. Ačiū, ačiūka, ačiūka, ačiūka. Pabandysim, nu, šiandieną. Gerą marot stimytas radom. Mes turėtų būti gan stiproka komanda. Šiandieną. Kur problema? Lauk, man reikia rusplėje įjungti. Marot, sutikti, nepakviesim. Tai aišku, Edga, jungi seniuką. Eik, biški, pašaudik. Utelių kokių. Ble, dabar man įrodys ar nerodys, va čia yra. Jo, nes aš jį pakviečiu, kur čia draugs. Šit, nu. Ką daryt dabar, pala. Kiev stream pirmą ranką, Diamond 2. Ble, cenis praradys, na, skylą. Anksčiau neblogai įdėda, aš jau. Jau, jau, jau. Jau, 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 jau. Zdarova. Zdarova. Turi imti daimanduką. Tai davai, davai. Davai, davai. Dabar laukiam problemų, tur pasijungti galėsim įdėti. Daro pasvaliukai. Tik jo, nežinau. Bet aš... Nėra su ko žaisti, blėt, jau ten diamondai, nežinau, dvi savaitės turbūt. Nu tai, blėt, seniukai, Crimsoną laik slipti. Kiek tam galim tam diamondam? Zdarov, Andriuko, ziniukai! Nieka to, ai, tai diamond 3, čia, blėt, dviem antrą ranką, normaliai dar čia yra, nu. Ne, tai aš, blėt, diamond 3 buvo 17 buvo. Aš žaidžiau su tokiu, ar 3, žinai, turbūt, girdėjęs. Koks? Biškį žaidžiau, ar triki gaming, girdėjai? Ai, jo, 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 jo. Aš biškį žaidžiau, bet jisai palūžo. Sako, žinau, užteks man diamondo, na. Ja, kad tuoj papumpuosim problemyti, jeigu eis, man jeigu eis. Šiaip šiandien lyg ir nepavargis, bet neįsimegojis. Tas mėgs taip pohui, svarbiausia, kad blaivim mąstyčiau bus normaliai čia. Nu, ir susikalbėt, žinai, kad gal... Aš, kart būt ir viso. Dar atodai. Na, aš tai Andriukui nusiteikis šiandien, ble, nusiteikis. Vėl nejo, kur akio asils, smeguot pirmą valandą nakties, ble. Tai jis, ble, kapuoja ten, ble, kai nakties, ble. Ble, kad aš baigiau, kad angsti, aš kur aš, tu, nu, tą kompą nuliupu, gal pusę vienuolikas, nu, bet vis tiek, kur... Man, aš negal be filmą nait meguot. Man pizė, man reikia būtina pažiūrėti filmą, na. Kartais netyčių užmėgą, bet... Bet. Jau, jau, rimėlė. Aš streamuką pradėjau žiūrėti kokį nors. Galvoju, reikia lietuvius pažiūrėti, kaip kapuoja. Na, yra, yra šitų lietuvių, kas pakapuoja, negali sakyti jau. Jau, jau. Nes aš, žinai, savo draugelį žaidyti, kaip sėdėjo ten, taip ir sėdė. Vienas kada, savo, užtenka.
Matai, nu rankė atsiūrė, ieškotis, ble, aš ir pas mano Jo. draugelį, didom net nežai iš karočiai, tu rankė, tu žai iš salą ir kartais gali ir zaibys nait pašaudyt, bet jeigu rankė, tas, nu jau, čia žinai, būkim biedni, bet teisingi, ble, žinai, reik Jo, stipresnių. blėt, užpisa vis tiek, žinai, čia meta, blėt, Diamondas vis tiek meta ir Crimson, šitus ir Descentus dažnai meta, Crimsonus. To esi čia. Pastoviai. Tai dabar su mum, tai čia, pala, problemai, tuoj Crimsons, tau irgi tuoj Crimsons, jeigu čia pakelsim tą Crimsoną, tai šis anahu bus kosminė. Bet šiaip lengviau žaisti be šito, be crossplayers. Nes mes taip žaisdavom, Ai, mes su vienu draugeliu prisandomas visada pliusintuvom, tik blėt pasijungiam be minus. Nes tai jo. neaišku žaisti čia. Ne, na, suprant. Yra tų kronus, hujonus, bet čia pochui nesmė, bet užtai žino, kad visą konsolės ir nėra čiterių, kurva tais nemato. Nu gal ten yra kažkokie tenais, hui zna, iš šustros čitai, bet jų vapšė palygins kiek NPC ir čia, nu net nėra ką lygint. Pam, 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 darau draugai, dainiukai, jau, jau, jau. Šitas pats prieš miego dainą, filmai, jo, seniai, būtinai reikia kažką pažiūrėti. Neduok tai TikTokus, vaisink tą pizdą. Užžiūrėjau TikTokus, kai asilas, nejung filmą. Ну ка, прописи гейма. Здорово, здорово. Печки Здорово. прописываем, ну. Ты давай рай над Галер лейми нах. Давай, выживаем, ну. Не, да, жан. Блядь, кашки кура, иданти стрига, кашки хуйня. Йо-йо, утром знаю, космос. Космос, космос, нах. Да, Пабло, Литвина, йоу-йоу-йоу. Монстерюга вена посемил. Ай, стенгас мажу герт. Ушписываю наш тигра герт. Та монстерю. Ну, супер кофантос дар. Бонке. Да, Литвина, но синюга, рикси, мус, бег, жену, чеплят. О! Ką jūs? Karoči, vieną mačą žaisim su crossplay, žinok. Ar galim palyvyti? Manom kažkokiais būdais palyvyti. Fuck, užmiršau išjung crossplay. Kurva. Verdans gale metu. Na, nekaltinam kitų draugai. Le, chujovo biški, nu, bet nieko. Kaip nors po vieną gamą čia su crossplay, tai čia chujne. Pala, man reikia ramą įsidėti atgal. Mes kad četyriukų gal nepapultų toliau po mums. Savaitę maks vien, sai, senešti vieną, du į dieną. Ne, Enemies are dropping into the area. Watch the skies. tik monsteriukų gal.
Arba mineralinį kokį man. Tai verdansą iškali. Confirm. Pysėm dar. Andėlė. Jie kaip šaudo su tais ramais, jų rams net nakui, net nekrut. Jie aš jūsų negirčiu, palaukit. Kokį tu mazgą užsidėjęs? Ai, girčiu. Ne, aš negirčiu, negirčiu. Kas jūs breka? Ne, ir sako, kiti pasižiūrė kaip šaudo, nu durns, ne, į vieną tašką nakui, nei į kairę, nei į dešinę, nei į viršų. Va, pas man iškart bounces prasidėt. Va, į dešinį gairą. Dar vidutinės, tai dar naibės. Kontrolį tam žinau. Nespizė. Iš karto gairą dešinį pradėjom musikuoti. Ką? Varom. Red Bull majas, kurva. Kur varom? Pasipendėjom. Atsidarys mini mapą ir durys, nakui, žiūrėjau, užsimerkis. Kur tu čia? Nu, nakui, nenoriu aš ten. Vara. Į apačią, į urvą. Bibi žino, sakė, užsimerkis, duriu, va. Į duriu, va. Į urvą. Turiu UAV, popinu, turim iš kitos pusės ateis komandą per tunelį. Le, atigėjom, prašau. Jau prie pat, prie pat, prie pat, prie pat. Down. Vienas crack. Dar yra pakaitinį. Viskas, down. Kurva, tu jo, kauji. Eik, nespėjau, nakon, nusisti šią. Nebuvo vaipo, bet pocho, bus daugiau kylant jau. Think out of box. Yra, yra. Atvienu. Kyl, pakyl. Kur, kur, kur? Pas jum? Baik, kur. Dar vienas. Nice, seni. Na, monstras. Monstras, seniukai. Monstras, kurva. Važiuojam. Važiuojam. Pasim selfą, kol ant žemės. Judi, seni. Yra pas mus karočiai, yra pas mus čia aukščiau biški. Biški aukščiau, grinai. Prie pat, prie pat. Prie pat. Vienas plyšo. Pabėk, pabėk. Ne, visi trys užsendė, nu aš bėgink. A, jo, čia žiauri greit įvėt, čia nieko nepapės. Gerai, yra, po, kad turim pinigų, tai metamės kažkur kitur į... Led, yra prie šitą, gerai čia. Mes išim kusteriuką durdenę. Ne, bet tą bounty gal greit iškrisis. Ten laudautų įsimėtę. Šiaip, čia ramu. Precision samarės. Šiaip, aš kas gal rasis, kad tai kėlė kone. Ką jie šaudo, būrūs? Čia pats lobby, seni. Sakiau, neišimu, kuris plėjo netiečiai. Sako, čia visi kūro gudragalvino. Žiūri, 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 jo, blėt. A, nebedaug liko. Nu ką, čia pažiūrės. Čia visas teamas pykino. Viskas, viskas, viskas. Turiu, turiu. Jo, tik ant žalio visas teamas pykino, sakyk. Pach, tegu pykin. Ar mūsų.
Амо, хуя амо. Лейтер реакту ловил. Так. Аж це не скомплетно. По мене зарлякс, ищу, поджаймо. Блядь, пола, нихуя себе. Давин, боя давин, рера. Ай. Хелн сальметр, шуду, бо. Ну, как, давай варом по ствас, совершен, ах, че. Дальше, да? Не сюда, как из боди, с ними щита файта из мене, Славка в шкампа, what the fuck. А че на пейкере тут? Алима, он что только с того, не, бешка? Гера, вдай, с мене. Сергей, пей. Nebėra, dar turim du, galim iš tikrųjų rautis pas juos. Po manim. Pagat. Vienas plyšo. Čia kažkur. Nice, viskas, gražu, bled, va taip, fibrėtė. Žiūrė. Pasimkė. Ты пац не отрыгай. Пасям, фора еби, дурак рота. Гривиарс. Оверлокс, топетас, ман, бля, ман, тут гривиарс, нах. Наш пофан еби. Гривярда? Не, че, просивало, йо. Давай, не файтик проблема с какой-то командой. Лак, мус. Давай, лайка, мы стрессы, нас давай бы стипреснее улики. Аш сакичу, шис галиме спарайти зоны, как по то не буду байрю, пусантрас минутės, блядь, по та прадес трауктис, дар уждарис кашкас. Galim iš tikrųjų, žinot kur? Ble, dabar tai einam pultis, nes jei man pataikė, man nepatinka, jei man pašaudo ir aš atsitraukinėjau. Davai. Galia jau atlygo. Бля, то с Бруэна сыча курва. Не, шос. Далеко он шопа. Че. Гавес бейси на криту. Первый сашится вас. Да, поскорее сбега. Žodis, sen, einas nachui. Net padėt nereik žmogui, va taip, nu, laikinu. Ai, judam. Ja, tiesi prieš mane. Down. Dar po kaidą žiūri. Smoke užmeskit. Nice. Pareina. Сейчас тупо смотрят все на спичке. Зачем? Бляш, плейты на батер. А шейник и шопа. Ики шопа, но им похуй ера. Че, преки вы со Стима славки, короче, мусу дар китас, короче, мы с рейки вообще проротейте.
Давай по kairiai judam, davai judam po kairiai, nes po dešinę laukia visas teamas. Davai, davai. Palaukite, aš mes vieną boksą jum. Ateik čia problema. Jo, persikrosinam, net nachui nefaitinam, turiu porą smokų, galim prarateiti. Ir einam tiesi... Aš tušiu. Čia ant bokštai yra atsargiai. Tu durnas. Mum reikia lighthouse'ą iš kitos pusės kažkokiais būdais. Tiesiog ignorinam visus, nu echu, bėgam. Per vainerį bėgam. Čia padešiniai yra hotelės. Nugar šada. Bandys aš ant stogą. Yra čia kažkur. Galbūt tam rusi. Ne, ar ne? Ne, ar ne? Va, yra. Ten du. Mum reikia kažką mąstyti. Arba link lighthouse'ą. Ar... Pripat čia? Papat. Kažką. Maina. Turim kairiai, karo, čia du minimum. Turėjom bent jau. Prasikrosinam matyti. Nes toj led bokštą žiūrės. Dai, prametu smūką, prasieinam, priekį. Kur einam, kairiai, dešinė. Dešinė. Davai, dešinė, kartu laikome. Viduj man pradėjo. Я да давно. Ну. Брокен я. Там еще там он. Патиент его поляет. Блядь, грешь, видишь, портольно сырое хора. Как ты сидишь гивена? Блядь, он табок что колоп. Pala, kiek pinigų yra. Davai, ir straiką paėm, galėsim užleisti jam, nahui. Nes. Tu paleidau, nahui, stovės. Ant galą aš užleisim, kai rotėtisim. Nusileidžiu ten. Metu plėtų boksą. Gerai, išlaukiam savo momentą, pradės traukti zonį. Taip. Pusinas. Užleid dar straiko jam. Jis sėdė viduje laukia. Ta prasme, du deunių nurodo. Tu kur antras? What? Tai gal aš tą vandenį? Ai, bokštė jau, čia ar straiko? Dar ant stovelį yra. Down. Miris. Nice. Vandenį vienas. Miris, vandenį. Davai, valom. Einu vidu. Jie bokštė. Ne. Kam užtėčiu. Neapsimok, ar aš žiūrim, kas zon, na. Pašos. Eik, na, tu... Ne, blėt. Kurva, nereikia pušį tą vėdų. Kurva, ir aš dar atsitinkiau, problemą aš nebegalėjau prabėgti. Blėt, aš vieną. Shit. Na, problemą gyvenk. Blėt, čia nereikia tam rautis. Nu, maladės, yra seniukų, tu žadėjau. Tu durnas, jis žmogė. Blėt, ir tiek jų solo lygi čia, korva. Ai, top 3 seniukų.
Найс трай. Бля, да, это... Бьё на броке на угловой домушке. А, я хрен по песик. А, там три сетер в компо. Да, ру... Да... Dar problem nebūtų atsistojus tarp durų sverdams 200 kg kurva, kad net, net supista tarpelė net nebuvo pralyst, na. Tu durans, tai bandžiu rautis, pro tas durs vietai stovi ir kupra daužo. Eina, na, sako, čiulėti. Ir tai dar tiek laiko užtruko nudiaunit mane, ten tokiam chaose hebru buvo. Aš ten šokau, biški pašaudžiu žiūrį, ble, dešiniam kampe, ten, kairiam, na, hui, durans, bandau bėgti. Nieko. Nu, gauk tu tą drill charge senį tokį laiką, blėt, jie nenaudoja. Ir reikalų. Poh, geras games, kaip su crossplay on, tai čia labai gerai jis buvo. Nu, pažiūrim, kilkę tą, kaip myriam. Problem, tiesiai snukį žiūrė, taip pat merg suka. Ir tik minus 6 užmirtinu. Minus 6 pas tave? Minus 6, vieną kartą tik meriau. Gau, plus pam 6. Ne, blog. Kaip pirmam game'ui, blėt, mediniam rankom, tai... Ble, tam bokšte irgi ten realiai vienas pykina, vienas mirė, tai ne, nieko vienas tai dabuo, lygiai. O, ir disent. Ir disentukos turim, svarbiausia tuos išvalyti arba šitai bis. Geri veipukai kurva, iki pirmą pakrovimą, nahui. Pakraun viskas, ble, atsidegis, nesupranta šmet. Biši, dabar turėt būt lengviau, nu. Žmoks buvo ir nebėra, nu. Bandė man iššaudyti šok nuo stogą ir dengą orę, nu. Grab your gear and shoot. You're up in three. Nu ką, vėl bedu su pirštu, nežiūrėdams, nu. Expect contact early and often. Ai, nu nachui. Gerą. Šitą. Ten ir disenklau 186 levelio ir 18 rankų ir disentas, karočiai. Supratau. Taigi tu nematai kokie atėmė tai, seni. Tu važiuok, atėmė tai kokie. Su rezidentais lošči, jeigu seni, tu su rezidentais gerais komandiorais lošči. Įmanom, bet... Čia sako, plus crossplay off, žaidži. U, tai aišku pastipri, užsistakinė ir viskas, tarns. Laksta. Va, ir rezidentai šitie. Va. Čia šitą komandą, sargi. Kur kiti buvo? Man ir rezidentą, kai žinok, hėlė, džitai, dar, seniau, šiaip, po, nežinau, ble, neatkreipi dėmesio.
Давай ранком. Ну вот там. Рота мели. А, неплохо. Лошим крас плей-офф, а заебись нам. Кату. Не побежим, просто всем зашкаджает эта тема. Дрифта, да. До минимум. Да, Airstrike аж. Блядь, бишь, пермечу. Это лоди. Умер, гарри, кайт, голод. Кашка. Блядь, кашкур, хебра, реки, пенигера, мол. Нека не радам. Слоудаут и все. Mortar strike is inbound. Down там. Че си металоида припад мусо? Бег, вайнере. Воу! Окей, отстраукаем, Ай, ну, что, пенегу поешь, Давай, давай. Че, пиздер, я говорю, че, местный, че, куру. Его прейки жюри. Блин, кинь его солоудауты. Окей, как турим? Бевей, 500. Варара, дежа. Давай, варам ant, ant tą šopą, kurį metės čia. Pas mane sileidai. Einam, einam. Yra žmonių, nak. Daug pinigų. Tai pysim gal. Davai, tuo paims. Нет, сына. Кур варам давар? Кур норит? Айм галинг та шопа кур нарем, семе слойда проджа. Чем ши рубинтарю было шаля? Сели? Кос? Швена, супейлю. Вот, ты видишь, блядь? Вот? Э? Ты смотри, как с шта, блядь. С упагали. Че читерс или десертс, блядь? Че читерс? Читерс, читерс. Чтенью? Су спидхаку приместас? Ман no. Паскур сакел или десентас? Йо-йо. Жюри, ага. Что, блядь, донго, так хуёнго. Кросс плей-офф, моя скурва. Пожюри, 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 Vieno pisa į... Ir jokių garsų, nerki, pisbėgiau į senį, nėra net garsą, kurva. Aš nematė. Blėt, man vienas kulkas trukai nupėsit. What the fuck. Žiūrė, žiūrė, kai jis skuto jisui. Žiūrė, plėts dadas, a vis tiek greit bėg. Žiūrė. Bet mes žaidžiam, apšiam kurios play-off, kebras jis primeskit, kurva netam pleista, kad ir dar saka, nėra čiterių. Не, tai, nėra. Žinai, ką, jie jaučiu užsibugina, karočiai, MPC pasidaro, kad jos rodytom PlayStation'o. Ne, ačiū iš Durnas tu pasižiūrėk, seli. Bet iš vieno seli jis, bet jis užbuginęs yra, nes tu iš vieno seli, aš tu to topna nebūt. Ja. Ne, čia, labai sunku čia tyra ant konsolė, čia turite žinoti tam tikrus žmonės, tai ten iš kur gavo, ten sportai. Это прошлянный лагон, он дарьюда.
Ir plėšti tai. Ne, tai seniai, kai tu taip bėgsi, kad čia neįdės. What the fuck, aš jį, blėt, žiūriu dabar, aš nesuprantu, biškį. Jis šį tipą žmonių, gal jis karočia, gal čia kažkaip užbūgini šitą, yra kažkoks čia gal būg, žinai. Ne, seniai, bet jis nežino, aš suprantu, bet jis nėra taip, kad šitą, jis nežino, kur tie žmonės, pažiūrėk, jis jų ieška pats, na, kai vainerį bėga. Išpeilio mane kaip iš suimpo, į kaklą. Ne, tai čia aimas jis ir senis, čia nieko nepapės. Bet karočia. Aš ne nakai, dėl šapai. Dar greičiau varo, ble. Uj, tu nakai. Radėjai čia, kare. Žiauru čia. Ne, seniu, tofna šiandien užbūginsi, kad iš vieno vimtų. Žinau, na, šapakis. Žiūrėjau, paukštų. Daug nereik, kurva. Bet seniai, kiek jisai turi stumti, kad karočia 186 levelio karočia jau jisai. Ir... Tai dar ne aš kiek jis turi taškų, seniai. Dar kiek jis pasikėlis jau. Kosmas, na. Bet čia reikia greičiau mums startyti kitą game, nes aš jie nenoriu susitikti kitam game. Parodi, kokia teamai tai normalus? Ai, teamai tokie aš... Jogi, aš tos tai nupisu vieną, pasižiūrėk seniai, tai... Jis nebus, kai išibūstina draugelis, pasižiūrėk seniai, jie komandiorai, botai. Pasižiūrėk seniai, redisiant, šis jau apšiai, skura plaukiai. Jo, išibūstin, gal kokius akauntus ar kažkas tokio, užšaipas kokias. Aš taip mastu, nes... Pažiūrėk, tu ceni, nulis kilo, kurio komandiorą tas leisina tą pają matyt. Ir dachoje kilo pridaužo, pažiūrėk, 24 kilai pasiblėt. Snakui, utelė, kurva. Karočia, žiaurus, apaikis, aš supysiu game, nu, koldūnai, kurva. Jis da, stumykla, beleka, karočia. Beleka. Va, ką papliusim. Dar tokio nematės, aš jau senai, karočia. Aš mačiau tik tokie, karočia, būn, laivą daras tais čitais. Bet, čia chuja znaet iš tikrą, kaip čia tokį dalyką padaro. Warzone. Speedhack. Speedhacks on console, nesuprantu biškį. Tipa, this new glitch gives you speed hacks. How to get super speed hack in MW3 Warzone. How to speed hacks in Warzone 3. Speed hacking on console. Aš sako, čia karočia yra... Čia nebus, kad jau kažkokie čitų čitai, bet čia kažkoks... Pibžin. Žiaur. Ir nesako, ble, norėjau rankę atjungtis, bet na, kui sako, šitą žaidimą. Nu, galė nevaipi, tai iškriši, ble, tiek kilo. Jo, čia speedhack, va, YouTube žiūr video. Eik, sen. Žiaur, graudų žmonės, nu, taip įdomu, vaikščia, taip ir daužyti su tais, nesuprantu, aš biškį. Kurva, galėjau užblokuoti šį, palauk, gal recent lobby. Kas iš ta, nu, ar kas, vis tiek tu seniai, tik čia rankėda, vis tiek tu pakliusiu jo vienam lobby. Sakai, nemačia? Ant rankėda nevykšyts bairis. Leis katėm mėgoti, matai, nu.
Man žiauri daug, net vos vos trūka. Vien, aš jam konkrečiai simuka vieną kulką jam palieku, na, jis man kaip iš nugaras bėga. Šiaip garsą negirdėjau, bet ganojo, tu turėjau, kad bėga. Vos nenuėmiau, na, žemės būdams. Aš sakau, durns, aš už kampą ateinu, žiūri, per sinę žmogus, biški suku, ne per greit išbėga. Nu. Tu na dabar žiūri pakartojimą, kur. Jis iš lempos atsakė, pisa į snukį. Žiauru. Jeigu būtų jam reikėjo dviejų hitų, tai GG na, būčiau pis. Žiauru. Ar kiekvieną game va taip lakstyti ir daužyti žmonės, nu kiek, du mačus būtų paprikolo. Toliau, tai durzis. Sako, jis ten būsi, na kam su šajams. Daik! Aš nespėjau net sureaguoti, na, žiūr žmogus, žiūr ant žemės, what the fuck, na. Ai, nu. Karoči, šitą galim perką pasidaryt ant PC, o po to ant konsolės važai normaliai. Achujanai. Sako, čia nėra kažkokia. Čia glitchas, bugs kažkoks yra, kas pasidarė. Nėra čia kažkoks, kad šito program kažkokį tave tokį Nu, padaro. bet seniai topna Nu, kai. iš Tai vienos jo, tai vykos, čia tai man papasakos. ant PC su ta program pasidaro, bet aš sakau, nėra kad ant PlayStation'ą kažką pajungis ir tokį bajerį padaro, žinoma. Čia ant PC tipo Apipsi transferis. sistema. Ant PC pasidaro, karoče, o po to ant konsolės jungias sulinkit sekant su jais. Čia kažkoks yra, aš esu matęs tą video. Speed, tipo, super speed, ar kaip ten vadina? Kažkoks ten kurva. Speed my ass, nah. Nu, nėra kokia iridescenta vėl, bre, dešimtą ranką, nah. Mes antri. Gerai, jeigu mes antri, tai du diamond, vienas krimzo. Ai, žiūrėk, didelę problemą pasikėlė. Važiuojam, važiuojam. Gerai, gerai. Sen. Kur? Varam į... Vainą yra antrą aukštą. Per tas dars nešimas. Ja, kulka. Jo, blingano pasiėmė. 3 sekundės, pizda, 2, pizda. 1, viskas. Dvi komandos, ne? Jo. Yeah. Kaip puši pasi... O, kaip aš jį išvairavau per tos langus, ne, nesupratau. Komandos, bet man viens ant vieno nupisa, tai poch, man. Сулени. Хе, на нах. Окей, this is rivals. Пус мене. Ай, ми шопа. Да. Шопа.
Man pizda. Kurva, kurva. Šitie tai, bled, mama parduotų. Ir visiems tas skinai. Sergė. Nu, tu atsipis. 10 sekundžių. Na, pakeičia poziciją, persigrupuojam atgal. Aik ten ant to šopą. Nusileisim, įsimėsim laudę. Šitus reikia išsivalyti, nu. Įsimėtė ten laudę, viskai kairę. Da, kas čia yra, ja. Blocked player, waiting finish. Ach, sena. Į lobį pasingė kažkas, man rodo blocked player, vapšė, nesuprantu, čia vyksta. Gal nieko tokio užsidėjai? Ar raudonai degis tau? Galim mes, laudę. Parpūšime vienas. Pasiūm. O, matau. Live, live. Ačiū, bet burstinis. Jė, davai, einam kažkar ant šopą. Einam, einam. Einam šopą, prisimėti. Normaliai persigrupuosim. Galėsim iššaukti. Va, turim ten komandą, va tą galėsim valyti iš kartą. Dai, nusipirkite kleitų boksą. Čia visas teamas atsargiai ant... Atein, karočiai, komandą. Va, greičiau, greičiau. Ai, šitą naką. Nu ir tu durna, nu ir net... Čia top teamas esi. Kurva, kurva, tas audos dar užstrigis bat, karočiai, primėskit normalu. Neleido pasim. Čia irgi nepaėmė laudos. Dabar ką kempis logi, bet... A, tam name. Oho! Pizda senika mato. Nu tu kurva, nu jis nebe šešikit, blėt. Bled, už lempas užstrigo, kurva. Kurva, bled. Nu, bled, seni. Na, pušinim, atsargina. Per kairę du. Trečias, sergi. Dėk. Visi duna. Vėl dušo, gal. Apšiai, ne tėmą nušovė, na, lietuvis išaks. Ok. Daro, breimai. Mačiau klipą, ką tai kas buvo, šiaip nebuvo grogis. Je, je, Sainė, pradai, visi greitai, vikras, drąsas, taip ir svikras. Karači, kažkaip nežinom, mums tie, bre, tas pirms kvadas biškai šviežiai išmušė. Reikom bėkite. Labu, kurą. Pastumda mums šiek. Kur ten tas kurva lietuvis? Lietuvų šakal, bre. Lietu, rasim šiandien. Duosiu sugrupuojam. Gerai, gerai. Ja, aš kur laiktą aplenkui. Metu... ...dar ant stogą. Ant stogą visi. Bandom ant to stogą užlipti iš valyčiai. Jo, jo, jo.
какие-то темы за. Да, да, да. Че пизда, нахуй, чем саху, кора. Каш, шауды. Че прыг, клоира, прыг, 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 прыг. Ну, блядь, я не припадар венц. Лоуде? Не-не, та пати от лота. Дар жюри. Так у жюри, на хакис и жбесил, кура. Сплейдисты. Ира, че Ира, видите, Ира, че клейте. Достава. Enemies are dropping into the area. Watch the scout. Отбегай там. Блядь, синтекса, не реально. Полежим или викол 5-7? Вер, синтекса, ишмескит, короче, мне дело. Не тарю. Ишмеш, бенегу зашел. Давай, дай реально, я ВПМ. Проблема. Вена с Дима Сира с зоной, короче. Давай, Джосер с ударом, да. Ай, daugiau nieko nėra. Kur ten nėra ant šopą? Эх, ты нахуй, ты гера кабот, мне нужно гора спиздить, еще бы чем мерис, на. Сейчас как гриб жать, че там матч. Арископ. Мендер, сто винотру, когда, блядь, со спидхаку, курва. Пизда, сэнэ. Мон рей, курва, и сэви античитай сэрашит, блядь. Давай, юдам ant stogo, lipam. Kas spekteitinat, kurva, jungit naują lobby, kurva, tik tais. Atėlis, ne, bus geriau. Blia, čia mūsų aukšte belieki? Blia. Tai prie ko čia aš, nahuj? Davai kelią. Dėki, dėki, dėki. Prie ko čia aš iš viso dabar buvau? Wow, tu nahuj, kilo seniai. Эх, ту нахуй! Так, ёлка, жарцов! Блядь, кипуштис, аж вообще не тема, нахуй, жлёп у меня написан, ну ты, блядь, ёкауи. Бля, меня управо дерзит, ну. Вообще не в тема, нахуй, жлёп у меня написан, мене, ну ты ёк, курва, какие ты шаудас, аж, блядь, гаун, перауси, нахуй. Давай, юдам. Unlucky. Пох-пох, здорово, армян. Пиздец, но... Кукис мета добр, че наудою. Рама, сенюка, но... Рама девента. Бля, аж сиш тикра, та наречу новый отсирокин. Та щитыр отсирокин избят. Эпала. А вдруга штыр висос от... Атачмент. Азги мэн наш обе, мэн рейк левели кельте, не? Бибите не регна. Еку. Не ишейс, но. Тим келта ще добро. Писа.
Reikia, ročiui, mumet, kit, nahu, tas lemenės visat, ročiui, pasimti, jeigu randu. Zaibysiu, jau žiauri greit prisirevaivin. Kad viskas būtų gerai, ble, tas iš, žino iš kur čia iššoko, Nu ble. stoga, nu stoga. Kiki, do you love me? I was riding. Ramas zaibys, bet man kažkaip nahai toli su jos anksčiau. Su veidu, baby, žinseni. Neįsivaizduoju. Metų dviejų, nu. Kiki, dėlami, zana. Dainas galvoj, taip į savo. Davai, ble, nukankinkim kokį lobiuką, nu. Važiuojam, Kas važiuojam. čia daro, skūra pastovi prigavinėjai, tik kažkai kvailai. Čia tik konkrečiai, bet mane pizdė. Kas nori, tas daužė, nu. Ne. Ne, nach su tais maratonais, kur aš tiek sveikatos nebeturiu maratonam. Nop. Nusipirksiu visą pupiuką, bet... Nežinau, blet, kažkaip saipys, supratau, be facecam'o dabar streamit, kažkaip dar ramiai su sėdi, ok. Jis vėlis, atsipysis gali, ramiai. Malonu, gražiai siniukai, malonu. It's so fucking awesome, man. Okay, trūksta emocijų. Vėl, brat, gysos ant kaktą iššokusios. Paraplėš, bet atsėtų, bet atsėtų. Du važiuojam. Kiki. Davai, fokus, fokus. Fokus, fokus. Man tiksa, jo, fokus. Pupam, kur aš šaudau. Tai faks, gražiai, seniokai. Būtų. Be kamerytės susėt po krepšimu. Nu, bet su kamerytė, sakyčiau, mes šimtelį turėtumėm laikyti žiūrovų įzį jau. Prie kamerą prieidėt, daug kas negali žiūrėti be kamerų streamerų. Normalu, iš tikrųjų. Nu ką, davai. Bandom. Davai, nebandom, o padarom. Davai, problema, biši, kūra. Op, davai, užsihypini, užsivedi, naichai. Pysk iš koloka į sieną, susinervuok ir judam. Tam, Važiuojam, važiuojam. Kad čia mums be krosplėjaus geriau ėjusi, čia kaip šičia tu matė, Ne, tokie seniai, bjaurus buvo. čia mums tas čiteris vapščia sugadina. Mes ten aną game'ą turėjom įdėti, ten geras lobis buvo, jis ten supisamas lobis. Būda, Gvidai. Dabar per pleisteką streamin, dėl to ta kokybė. Eina teamas. Two down. Two down. Paskutinis ore. Čia prie pat. Blet, prie pat, už tvoros. Nudeunino mano vainerį. Jis neužmušė tą antrą. Ar užmušė tavo ant stogą? Pideras, blet. Dar nuo vainerį pajarinė. Atsarg, seniai, tu paskutinis. 5 sekundės. Čia dar vienas ir. Nesupratu, blėt. Iš kur ši išlenda? Dar yra. Atėjant, gerd? Pat.
Meteorą. Nusileido degalinė. Meteorą? Iš kur jis ajas? Turės ant žiūrėtų. Dviesi, dviesi jo. Krekia CV, tu bėga. Ten stogo. Lipu. Gavis. Nice. Nu. Ai, loti, gal vasim dar pinigočiau. Ant tilto. Jo, ant tilto, čia matau, yra dar vyksta. Man prišaudėt, malatėt, sužiūrėjau. Nu va, štam. Po vieną staką. Ne, ne, tai poka, pasilik. Negrapstyka taip. Davai, jodam. Šokam man. Ba, šokam pro vainerį, jeigu pamatom į vainerį leidžiamės, jeigu ne, apysam bauti kaisą. Į vainerį palibomu bus. Yra, yra. Man labiega į spiną. Davai, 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 davai. Viskas. O čia nepasisekė vaikinam. Na, čia biškų unlockina. Davai, jūda. Yra revives. Čia jūda, čia. Čia tu gimi fainą. Davai, jūdam. Jūdam, jūdam. Apačioj jūda. Bled, ir viršui teamas, atsargiai. Atsargiai ir viršui teamas. Viena kulka. Na kurio, leidžiu straiką. Davai, kažkas su meni. Ну шо ты, курва ты? Кас, то была проблема? Я хочу папочки не разгрузить. Ну, вроде я не знаю, как я. Шадо на Вайнер. Давай, мы опять. Отмуж три лута, сая. Че яр лута, а галь... Кашука. Блядь, если лауки от моно луто примес цены. Он чурус, курва, чугулес. Ван. Эх, сэм, курва, галету. Че то спац, курва, ипай, сэл, как спинг с карт смеря, нах. Давай, мы имбок что. Tai jis ant tiek šliurė turi būti, neimti lūto, bet tiesiog kelti. Lauk, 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 lauk. Smok, užmesk. Neturiu, žiūrė. Dėk, atvaršo. Nu tu... Pasiimsiu laudį ramiai ir... Rrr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 r
Хора, пидор. Ну курва, а давай нахуй супекал, блядь. Давай, йодам, постой, сгайджи скоро. Че гарас, Димас, короче. Как сгарас, нахуй, лоха, я ера, курва. Кас ты гарап, я с тебе бежи на сами. Лепам, нахуй, верши содолжим, дрнс. Гарас, Димас, блядь, гару команду не мать, сэн, давай. Вырва. Кеквен, скетс, поставить и пошаудить. Дурно, все равно городар. Что-то с... Эх, кто нахуй? Защита на умпе. Умпе читы на сядю. Нахуй, пайма, блядь. Умпе читы на сядю, короче. Спел? Фак! Биби ты читал, сэнни, не, так я ему су не буду прилейти, сэннюка, ты парень. Куро аж надевнену, кек струка секунджу? 4-2-5. Фак, кай, нека не читал. Блядь, спе парчи шел. Каши курва ира, сишкай нахуй, зиру лак, блядь. Блядь, там гайдышкас... Ten kur aš į vidų net neturėjau bėgti, man į nugarą pradėjo nuvainą ir daužyti, man reikėjo kažkaip pakeisti poziciją ir, blėt, vien susidaunin, kitą susidaunin. Nu, problema, alio. Alio, blėt, alio. Alio, undens. Shit, ну не посисека че. Вижу, стакине, блядь, стримас, виска. Да, вакар гара, кейди пабаге, последний дешим, бежеру. На, ну. Я сейчас, блядь, смая, блядь, инвайта не мата. Алло, алло. Аж, не. Nope, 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 nope. Kas yra? Net iš palyvinau be parčių. Jo. Pista, kaip nein kort, aš nesuprant, blėt. Pradėt, pastojo, kai trečio komandų žyti iš nugaros, kurą reik pleidys dėtis, išsibarstam ir pizer, sugaudo po vieną, nach. Radarais. Shit, okei, okei. Pysė, vienas plus, va tik šiandien, what the fuck. Vėl, dar nus 8 PM trūksta. Užsistakinė, blė, 29 tūkstančių taškų turi, nu čia, na, kad čia ir kažkas kosmas, kokiais būdais, blė. Nesuprantu, aš biškai. Ах, жопрус, блядь. Че, кур, отрода, блядь, дар тик чем-то минус, а ты ртей, сон, кель, тэн, тэрнс. Тайп, его вообще космонавт. Ожик, скинюку прикеля, кое-что. Джапанис фуд ревард, purchase all bundles from this collection. Ну, йо, йо. Ну, ну, ты unlock skin, а не? Йо, йо, заебись, кур, гудрогали, ну. Tris, karočio, bundle, reik nusipirka skins. Ir tą skiną net negali pasidydyti, bet žiūrėt, kaip jis atrodo. Jis kūro normalus. Nu ką, let's go. Bėlė ką, stumiklą čia, blėt.
Давай вieną meniuką ir užsivesim iš karto garantuotą. FIFA la fiesta, FIFA Victoria. Pizza ryt ketvirtadienis, na aš negaliu patikėti, na. Ketvirtadienis jau, blet, nesuprant. Pirmadienis ką tik buvo. Vakar pirmadienis ir tavo ketvirtadienis, kaip supras. Dėlis, tai nieko. Nesinčiau, Gedriu, na, kad ar nebus įksta, dabar biškai palsės. Reiks padaužyti kurią dieną. O fuck, yra logi paspaudžiu. Kūro, kas dabar mes aptažins. Okay, vadada milaž. Pizė, pizza, bėlė kokią didumą suvenioju padar. Vėl valgyt norit. Norvegija laiks greičiau eina. Nu, blėt. Galbūt. Sugėdis laikrodis, na, čia kažkas, blėt. Mano čia šešias... Šešias dienos, nes jis pradurti pinigus. Powers. Katrilkato atrodo vakar atveriai. Nu, bet svetlūkai visi jau čia, blad. Visą reiks eit gal šiandien anksčiau, na, nes jeigu dar šiandien megos 4,5 valandas, taip jis darė to jau. Vaikščias kaip zombis. Nu, jis tikai mačiau, bet kodėl. Kuro nebe 2 coks, na, kad megot po 4,5. Сюда, когда пух заебись, охуенный бей пухой нахуй. I want that bird ready in 3 mics. Relay those coordinates. Here we are. Headshed gave the green light. Ну кача турим, лобби затрона нормально. O, mes spėrime, davai, nepasišiukšlinam, kuro. Leidžiamės. Įsam vainarį. Kur tas daris? Šoninės. Per apačią? Jo, jo. Tas viena aukšta. Vai, dėl koks 200-300 pliusą. Visą labiau megoti su. Blėt, aš gausiu nuo šiandien ganką. Viskas, stovė. Nežiūrėjom.
Bounty ATN leidžia į V. Turim atos, iš karto valysim šone, kur čia turim tiesiai. Kur yra? Aja, pagal pajūrę. Ir tas iš kartas dešiniai grėpsim. Judam. Po dešinę laudį išsimėti. Jis down. Vienas klyšo dar. Down. Na dešinę snaipina. Kur jis įblėti? O tu kur? Bledas. Ta, tai jo, bet. Kur roda? Vandenį. Jas, nu davai judam čia tiesiam tą šopą jėrą. Davai kart, blemba, stengiamės nevisipleitėt. Na, problemai, tai čia. Na, judam. Nu, vidite, paitinė. Нет, сандане, хорош. Ре, давай, бля, на швитере. Ян, сусилейдис. Давай, full send, full send. Не, ванданы, шоха. Мишни, скорого. Лучше. Я на колка там ванданы. Ай! Nu tu namuką, bet čia medinį, žaliam tam. Dai, laiką tam. Ateinu aš. Aš papas. Dar jis leidė. Down. Down jis. Vienas čia. Ai, na, aš ten tą atspėsiu, kur va. Ai, pakilo, pakilo. Kur pakilo? Čia. Na va, jis man sapisai nugarą, realis. Lighthouse leidžias. Išvogo. Ne, kolga. O ten nėra. Viduj. Zaidys. Ай, чё нахуй, я куку прошу, жо, не возвык. Ман, лута, ранг, щукша, курва, свалькуси тебе на барнах. Венс, курва, яка гара, грит, сверги валда, пультели мету. Давай, пульки, я шейпер, кита пусть. Лута, рыбка. Плишес ел. Кор. Так. Сок, вупот. Я полама, перкай. Секрета. Сма, перкай на посеме дырнес. What the fuck? Sasi labai reitė, sako, na. Gerai, viskas, kur aš dabar buvau, nu, tiesiog. Kur, na, dar vienas minus, sėčiau magoti, jau šiandien. Davai.
Šitą skvadą paprėk. Bet problem, kur? To atsipinu, atsipinu, prakau jėvį. Ką, ką, ką. Еще с броком так. Я, ну жажа, не жену, когда рит по лавке. Stogo vienas. O, čia, čia, blė, tai dvies, dvies, dvies. Atsargi, nach, kampus, angles, lega. Gudršti. Kas miris? Nu tu durnas. Pašo, pašo. Matau. Я курва там его. Кура, гара, команда, и на нахуй щита. Швалит? Да. Ну кайф. Ер, дарвен, свара. Бля, шите, пидерюка мерт не на рейна. Не, давай, короче, фар сел, сера. Шопа. Всема. Пора, еве. Paėm kažką ir vieną, paėmsiu savo, papopį kainą. Bet... A, man dar paėmėm torsą. Davai, judam. Va, turim kairį. Снайпер. Прияки, вау. Ва, тен ера. Давай, айна, пердешь, я посылю свой гранд. Вау, че висы стимус. Вернос плишес. Это, блядь, ценный туннель. Ира, и доби, и доби, и доби. Ера, че, душой лепс? Туннели? Бля, цены, эй, ты нахуй, двеся, курва. Нет, не симата с этой скиной. Не, не симата. Весишка не симата. Эр. Пошел. Ой, похуй, нехай на пописать. Бишки, че кора, квейлишь, тогда бег бушином, нах, не рекам, тен бег. Припьем, нах. Припьем, трупуты, мы там не запущен до меча, блядь. Не спизай, че ангел, лайкай, нах, че гарсы сотворките, блядь, визы с герджа, с копой кемусь, че штикро. Рек, мажу, стенгты, спущи, добр, ты. Че, блядь, ты туннель, где ты, пиздатель, постой. Dar kas yra, dar blek noirai buvo, kurva, buvo, nu ten nahui ten, vapšė, šaudai blek, kad tik šaudit. Siškai nesimata, blek. Vieną ten beig dauninu, bet kas iš ten. Ne, biški reik ramiau, kurva, čia labai įsibėgėjom ir pizę pasileidžiam, nu, kuo taip. Ir užgyvent poziciją laiką ir viskas. Bet neišėjim kartais.
Pizda, sunkiai šiandien kažkaip eina nakčiai. 200 min. Ne, 105 minus. Ir be kruoso, ne, vis tiek, ble. Pizda, sudegė veipsą, einis nakčiai. Nebepirks kūro gyvenim. 4 eurų kūro, 4 dienom. Saipės. Oi, lūvit, nu. Check your weapons, check your gear, we're holding for deployment. Ну ка, бандисы ж дар пасидемпы жес. Самайтгали галесим подужит, долгёв, ка, проблем бус самайтгали? Тай бусим, ах, хорош, бусим долгёв, кашкур. Да, бусим семегоя, полисея, нах. Бля, шиндень ирги виса дьяна перемешанас дырбал, ранкас нусудаужил, короче. Спультелис, курва, ранкосе, лыгас. Ты нахуй. Э, мэн ты пизда, мэн ты мег сдаужаем, нах. Мег, салатгали, лабел поедет, галесим сюжейсим лабел, надявсим грибал. Kur yra redisentų, man atsiprašau. Vėra. Na, palauk. Dar yra, gydėjau. Bet to. Aiks. Sunkiai, na. Visiškai. Visiškai neim pliusą uždirbti. Tašką, bubloj vėl atsvars truputį. Vis susitakėte, gražiai žaidžiu, biškiu mes išsibarstam per daug agresiją šiandien. Kažkaip kart neišsilaikom. Ir šiaip net, kažkaip nepašaudom, sakyčiau. Po to čiterė, viskas, pizdėm. Išmušė kurvą iš šiaip. Vėžių pirms games, zaibys buvo po tava. Bet ne, dar ištrauksim šiandien. Word came down. We are green to go. So gear up, grab your chutes. We're going to the war zone. Rules of engagement are simple. Weapons free on all fronts. Na, pisame tą chatą. Kurva, krim, da. Davai, po šitą turi sugrįžti. Davai, davai, važiuojam. Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster. Alright, soldier, mother, come on. Oho! Kur žaidžiu? Paimu pultelį. Kur žaidžiu šokti? Eina tiesiai į tą hatą. Kur? Roda? Apačioj, apačioj, apačioj dėga, pakaidė. Tai davai, gaudom. Tu ko net tu? Dora. Tai ką, man Dora. Dar pažiūrėti buvo. Va, visi kinas arėnat mūsų. Banach, atgal, einam gal, ne? Pasilūtinam, blėt, reikto laudas, nes yra pas mane. Du. Vienas pa vieną iš komandos narių nužudom viskas, vaipsi. Vieną nužudyti reikia viską. Ne, atstengiu senį, vas laiko, sakau. Ne, per tris dienas gal. 14. Kas, 14.
Kažkas 13 valandų mėgam. Iški mažok. Toks išbrydis. Муншотов? Бала, сенец венс. Jis vienas, kiti du toli. Antra mušte. Ok, išbėgo. Toliau kuris nustatėm, nusimė savo jobaną smauką. Davai, pasinė dėžą. Pista, pinas, berštimai, kurva net. Slaidyt negal. Čia apačioj perkam? Ja. Turiu šopą, išmetu čia šopą. Davai, stengiamės nepušyti po vieną kurą, ten taip kvailai nupušinam. Dvies. Jo, blėt, karočiai, būkit prie manęs, kartais aš gal nekolit, kur aš ein. Stenkitės pažiūrėt, kur aš ein. A, gali man stogą, ką tik nusileido, jo, davai įdom. Čia. Blėt. Dar žemiau, blėt. Ne, ne, čia man reikia. Mūsų. Hands down. Ore. Yra papač. Tiesi. Vau, man ir kitas teamas, ne? Pušina, pušina. Visas teamas. Сага, шлепа. Бандал лоудит. Это нах какая. Шли штукой. Так, идем. Ира, что? Блядь, дупа, чем плохо. Блядь, я десент с тобой. Ты ты пас. Весь 30. То курва, я кавы, блядь. Я уж жаль себя. Заблудился там, а будут в этом тире десенты. Давай, я стенду, думаю, будет горе, по имени, короче. Блядь, я вести чесен. Я пик на лоуде, курва. Блядь, жаур, слоби шенден. Пизда, короче. Виси нахуй, девай, блядь. Ка? Ну сижу тут, посижать, колтяма. Породик. Я его пробегал, посмотри. What? Бля, рейк покомбекинти кажкур кетур, я удобр че, бля, ще би бизон. Я аж писуще. Курва, кронус, эзидебес, нах.
Я. Ой, блядь, чё у вас какие? Так, курва. Вафли. Ой, а вы курва, не плейте нека, не РПН, жмони вас сам. Чедр, блядь, сели. Давай, бог попаем, бэнтон. Так, курва. Я тебе писаю, курва. Ай, на боксе взял, блядь, тут так. Блядь, Сэнни, я чё, курва, вене арба, демоны арба, кити тупи кампе, короче, пробеги нахуй, ишлендай, шо, курва. Дарна приклянул. А, я чё, дарн, босс. Nebuvo garso. Bet pažiūrėk, kaip sėja pas mum. Nebuvo garso. Dabar nėra, nu. Kai mes puštėm tu pizdą seną. Per sieną, kur atsisukis galžėt. Aš tiesiog sakysiu, nebenoriu net atskelti šitą gamą jau. Ну давай писам нахуй еще кашкор отейте нам лик местеля ар кашкор нежнау нахуй что скапинес ты. Я еще обею пусть сейчас должен. Дыра нахуй. Бокс уходит. Блядь, скоро как блудауты рейкс. Дар фаер сейлс байгас. О, нахуй че. Посмерки, блядь. Ама рейка там? Я жену, бандиты и плоти, я вообще такой нехай не пописал. Держись, это расправлено. Же гальдевые отятия, хура. Ты на. Аж нах, нет, не супрантов, коре. Короче, две штуки трох, значит. Я че вес. Эндгейм еще, пизда. На тут я смолку. Лавки, твой. Че, пацандр, штука, сэбра. А, щерк. Бечи бебиши, не бебиши. Visą Steam'ą spareina. Davai, einam prie tą šopą greitą, ja. Prie tą šopą, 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 šopą. Turiu smokus metu, einam. Davai. Ir žmogui nespykina, karočia, tą šopą, karočia. Karočia. Davai, pinigų išmeskia. Ну так я с ним шкрыстал, столько, здорово, Ромеля. Давай, мы умрем, кашкур у 7, кашкур какие-то спотука. Прямо не спрепает. Сергей, Сергей. Под гальбишкой. А ты че? Имам так.
проблема. Айдам че. Окей. Давай лайком, тесок, бандам плюсы, пищи нехай на тебя пописим. Хорошо. Гара-гара, что все пришли на рынок. What the f... Ай, кто нахуй сене? Рейк, мы мастит кашкар. Бегам, линк та ковера. Курим тесе. Че дешне? Дешне? Я. Давай полом. Гарвианс! Ну кудел мене, бацат курва, ну кудел мене, блядь. А юдат. Тики нахуй. Тики юмис. Давай, дуду венс. Давай, вискас. По соло. Раздуес. Имат. Раздуес, гарбай. Вискас, даун. Вискас, орем. Оре, пожекай. Дар? Оре. Йо. Ищет. Вискас, нахуй. Юдат, курва. Молодец, нах, ташкелю присрынкат. Топ 3 еще неблого килла ему. Юдат. Дрорвный. Ну, он ещё пизда, не создай, как мы ещё лынем до гейма. Фрук зиро ты хиро, блядь. Знаешь, как я бы сплюся. Как все ты не дышим. Йо, а ты перейк, эндгейма ты ты нахуй. Герой, нет, не белис, не опущи ты нахуй. Лайкай позиция, пизду. Nes tars, bet pušiai pastovi, third party's arba lauki, nahui, daugiau niekas. Čia dar žinai, toks mapas, blėt, Rusijas, pirmas, antras, stogas, blėt. Točno. Točno, ne točno. Kiek čia davė? Nu va, beig grįžom, atgal, nu. Šimtelį davė, nu. Stalnikėlį numetė, taip, valgyk. Fake it until you make it. Use this time for some target bricks. Real thing's coming soon.
Окей, okay, let's go! Здорово, Мелна! Как я... Дэнс, like a dance. Сэнс, как дэнс. Kurva, dušė mėnesį nebuvo, jis patas garantuotai, nach. Ai, neblogai, vėjau, seniukai. Dada, dada, pusė vėlio. Zerbeliai, varzonus, zerbeliai, varzonus, ką tu? Kaip pats. Puc, puc, puc. Kam jis svarbiausia viniuką paėmėm šiandien, kad ir kokime. Pista, pastovė, kurva, įkrant. Aš ten mačiu vienas, kaip žmogus nubėga, aš ten netekokai ten daug šitas tvaras kempin. Įdė, jau nušovė, antras apysė. Įdė, tarp bandą, įdėsė. Darb žmogų pošė. Nieko nebelyg, iš ketvirtadienis, penktadienis, viskas, savaitgalis. Ar čia kaip net dirbi kaip pirmos penktadienį, tai čia vapšina, net nedarba dien. Ok, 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 eva, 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 let's go. Bet reikia užkelti naują ginklą, jis įdriebė, kaip ir kent. Gars, gars, ane, gars, gars, aš pas jį labai norėčiau dabar, bet negaliu, nes nepaskeliu. Let's get this done. O, visi, bivai dar ir iš kitos pusės į pirmą aukštą. Greitas mačios nusimačio. Kitiem. Šopą nusileido. Čia yra. Ai, tu, tu, apačioje. Jo, bandinė. Pizda, kaip pleitų nėra. Ai, netverk noris, yra prieš. Taginau. Nugartau. Plyšės vienas, du plyšė. Vau, pataikiau dar peilį ir kurva, tas peilis dabar iš šūdų, kurva, kurva. Neturiu pleitų, plėt. Ateik, ateik, duosiu. Čia įsivyždavęs, pačios pareina. A, ja. Taip. Varo. Davai, varo, papik, įsigausiu jiems, kaks. Taka na vieną. Kita komanda. Progas. Blet, aš neturiu dar ginklus, tai šiaip. Tu jo kauji, nach, aš nes garsą net neišskleidžiu, kurva. What? Jis pasaviški metą garsą. Ten niekam puose, kurva, tu pilniai nejuda. Yra, aš prisigrupavim, nach, bibi, žinot, kiek kurva kosmonautai, nach. Ne, aš reakcijos net ir šis. Ką
Раф, ура. Реакция кровь. Йо, Ира, висит 3, сперва мокште райжу. Pasitakė, ne iš kambarį, ne išėjim, kurva, tai ir šitie pėbis ir gavim. Na, ne, bet daug pinigų truks. Na, dėžės atsiras pavinėne. Nuėsim slaudautis iš dužysio. Блядь, бы ты стега рассемесил, который ты нам запаски. Ты че, да, пристолупился, конечно. Пизду, варом, бомбалёный вайнер. Ну, супер, гам, плейту, боксы, ищмесу. Да, да, ищмесу, хорошо. Leidžiamės ant stogą, lipam per tą antrą viršų, per tą blėdį. Taigi jie ten dar yra, yra va. Va, iš to prie pat namą į kairę pusę. Jo, ten. Vydai beginėjai. Vaipinė. Dar jas yra su kairė. Viskas, maladės, davai judam toliau. Dar yra, čia, čia pat. Kur buvo pirmas jie. Yra, yra, viduj, va čia. Yra, sargi. Gal papač? Čia nuklėlė. Davai, gaudam. Yra dar jums. Dar nubėgo. Dešinė. Nice, judė. Čia va ta šiukšlė kurva, kur kempina. Va, judama, taip, trys jau, nu vietoriu. Čia kažkas. Paplūdimį leidžiasi čia? Prie čia čia, prie manęs prie šopą paplūdimį. Čia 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 čia. Dar nusileidė. Dar jums. Ir namoks. Į vandenį šok. Senak, kie myžiniai. Wow. Ir išplaukė, kurva, brudai. Yra hatui. Lovanėlį gal pabėgs. Ir kad šitą lobę nieko nebeliko. Žiūrėk, ten šokas. Eik, tu nors. Vis to galės. Palauk. Ir ant šokas gyvas. Atėjau. Ten. Tos po dešinę valom prie šopą. Jajaja. Ваншотас, шитас ирги. Чи-чи-чи ваншотас. Сага. Брогентас. Леван сага. Тут курва, жёсть стага.
Не, нас не клин. Курва, Кортас каунтер. Ты же той хаты три бегаешь, Крис. Пуши, сам. Бен Гоус на твор. Давай, ладно, ще... поймем. Провалим, мы на нахуй, посижекать, никакого склада не обеликаем. Мы сейчас курим, скажем, снайпись. Ира, Ира, хату той, а ці деньги, короче. Ира, Ира, сейчас хату. Давай, эй, яви, попопик. Ведь плетов сюда. А тут стога, стога. Давай. Сразу следа, анстога. Ваншоты. Курва ваншотас, ну. Майк, ты на все камера сосилаужи, ну курва как заж боц, блядь. Каще манера. Че хаты? Я мне не родя, когда шужя, короче, у меня лужа, камера мне лужа. I love нахуй this delay, блядь. Кек идом колобдуча дира, сервы, кек тику. Тикас? Тикас аштони, ман атрода. Аштони тикас, зэ, ну та я. Ну, кур Валоранту, курва, ар шимтас, ар кек? Шимс 20, ар кашка сто. Ну, ищевис космос. Аш сако сэнэ, блядь, тикрейт, стэй байсас нахуй варзоне, да бибеш дэо. Жоуру. Короче, моя гинкл стрига. Дай гену пенегу насперед, палау, сэнджей. Ай, палау, как гадарой сэнджей мэс. Пизду, пасим за шмэра. Пим, гва. Я верай, похо. Пизда. Ман я не роде, а перкелке мэйс, короче, аж ям приведу со стоис, типа. Ну, хуэдал. Че пербега? Маншоты? Че дар? Вау, мы еще гера зона турим бейси. Ир че пора на фото. Джизус, по-моему, посмотрим папа, че собег за барсквадс, короче. Аж турю иви поляйдас, ты... Диска мапом. Гоустины, гоустины, сэнэ, виси гоустины, виси турю. Че ира? Че ира? Эдрик, не галем, юляй скоро, добар я чему мышисис. О! Виси три сбега. Я кашку рейпу, все рейпу, я так работаю. Давай, давай. Че, я кашку рейпу, будь кло, цари. Я, пробегу кашку. Дешне. Дешне, венца от сога лип. Ваншоты. Бебе дэо, сэн, ты по-братски, ты нахуй, не дэо, спрашивай. Ай, столько было. Просиляйду, гора, что не дэшнее матч, короче, то покурю, но вообще, спрана, гэнку, ах. Нехуёв, нехуёв, чего. Э, мам, пизда, посмотри, реакция, сишка, висишка, не, это бэнджо, та шаудис, клип, ан столько, да, расхишка, там, блядь, гайдочка, потайка, шо. Gal užtektar dar čia įdomu, nu dar vieną įdomu. Da, pasižiūrim vieną, du, kokius nakas, aš pats eis, kokį filmą jungsis, va čia. Va, reik pakrūvėti, nežinai, šiaip įsidau. Na, eis kaip į filmiuką, pažiūrės, palisės, kur ar toj bus jau simegojas ir zaibys, na. Ir trūkums, blėt, žmogs išbėgti, kreikti iš visą, pasimėtis, blėt. Servės yra atmušt, minus ar viskas. Kiek čia, dar 40 trūks. Dar minusė? Jo, dar 40 reikia. Blė, mat, man, po šimtelį.
Davai, kas nors kolikit, kas būkit in-game lyderis, aš pasiekiuosiu jums. Nes nah, aš jums kaip nuvečiu paskutinis games, tai čia tu durn seni, nah. Ne, tai viskas gerai, blėt. Ne, taigi vis gerai, siniuka, aš sakau, blėt, biškai, tik skoro visas dušis, tai man geriau bus pasiekiuoti jums. Davai, judat, aš pridengiu. Ne, problema. A, problema kažką. Nes pas mane kolautai, tai čia durant siaubingai, nu, šiandien. Vai. Ką, let Fantas reiks įsipilti. Fanta. Dai, pasiėmėjau tą bounty, čia greitai. Da, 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 da. Cheaters. Vis dar ieškau cheater, tieksi kada. Ką tu, seni. Kur ant stoga? Ėdama, maučiškas. Jums įleis bėk ant stogą, ant stogą? Yra žmonių? Pačia. Stavimą. One shot jums įleis. Kur pasimės? What the fuck? Kitas bounties man pasakyk, aš nesuprantu, nerandu čia, ne? Tai bus splet, arba pasibūgins, arba... laukia, nu. Čia. Da, nebedaug pinigelio. Ne, nu į kitą pusę, nu čia į kitą pusę, čia greitai load išsitrauksiu. Yra, klausim. Kur vėl? What the fuck? Jo, čia greitai, šitoj vietikiai. Lepant stogas. Pripat, nu. Тут дурно, смотри. Релоудю. Я спрятал только дома, кое слушаешь, Монтенера, ты рекура. Если три спрелоуджа, первый сумш. Ты юм, ты гера, кора моя, еще скид команд вайка. Обасаки, на, как речь? Нах, 300, блядь, скидо, ранку. Well done. Gas is moving. Enemies are dropping into the area. Watch the guys. Loads is the
Курва! Блядь! Так, по кулка же можно побег, совершенно не потайку. А, я был, например, проблема с... Шальмес. Смотри, блядь, на стогу. Нахуй, шнугар, стога. Да, три мэнес, а мэнес. Кора, что ты фрикада гардео. Проблема нахуй Кельбина. Да, да, че Ира. Блядь, ну. Долбан. Это проблема Ира виду. Бли, сейчас посмотрим. Айран стога. Да, ну, ну. Келли. Посмотрим, че кашкар кайре. Плечас вирш юсу. Редесента. Надо бегать. Я вас пишу, я вас пишу, вирш юсу. Вон шоты. Блядь, какая гара команда, Сэна. Pas mane. Precision atleido. Trak, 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 neblogo. Kažkur, minus, bet pacha. Kur čia leidus, blėt. Wow, one shotas. Глянь, да посмотри атаки. Где он самый лучший на слайде? Может, даун? Все, как гарпи сами. Где это гарпи? Где ты? Блядь, ну города уже боится. Три три селфа, жесть. Блядь, карланка сервича. Блядь, че гарас там раскарал. Сакю, ка я гарас, дал тор бенджо паскатини погавать нахуй, не ще пиздати. Кримзна редесенты, гарантотина. Редесент? Да, Йонас, матас, капьон. Бля, мне срекет от лоджа кашкур покристи. Не, да тебе, блядь, поматись. Да тебе файт. Я там файт, да я нам от первого лоджа, блядь, мы сидим на тебе. Эй, сюда. Он на бок что лясно. Нахуй, нахуй, Сеня, та жизнь, стык скурва, не самонинска, нахуй. Кас ты вообще пущен? Пойму бокс, пожалуйста. Скрапла скурва. Да, давай, лаукем, короче. Боимся бокса, плиту, фалаукем. Физа, жмокс, ищен, дегур, аж лаук, ир ты не сука, первым сушат, колка, с лауком, сен, космос. Fire sale active, buy station prices have been reduced.
spiskis mane galvą ir prisibūdis. Yra vėkis. Atstokit. Leidžias, pasiūl man šopą. Ten toliau yra, čia biš. Gal labo paėmėm, batkai yra. Ir paėmėm. Ir pat. Ir pat. Sėkis yra buvo. Jė, šiai tu, na, ojo, kamai. Ne, ne, mano reakcija. Čia vėl tas pats, blėt, niukinis, ateina trikio. Iš mūsų? Bando aš ant stogą. Ai, Xeni, tu nebejuokink, na, tu nebejuokink, kurva. Nebejuokink. Baig, Xeni. Baig. Baig. Kurva, kaip jam girdžias visks. Pasižiūrim, kaip čia žaidžia, ne, na, iš kiek kurva nedapisti. Žiaur, vidinai. Ech, šit, man čia miega trūksta. Čia nieko nepridauži, kurva, visi, realiai, pasižiais, visi kyla ant mūsų, kurva. 3, 3, 4, na, na. Tik ant mūsų ir leidusi, blėt. Na, tai sūdė. Blė, nu jie neblogi, bet čia nebuvo kažkokia. Kas jūs nebuvo? Nu, suka. Na, laukit savaitgalę, blėt, kai pusės įmeguojais, na. Taip, aš jas kurva atšveis. Galės tai ir disientai subinės, sakyš, na, judam toliau. Na, infantas spils su ledukais, na. Drink Fanta B, blėt, panda, na. Nu dar šitą sumetam, eis pasivalgyti aš. Davai, davai. Nu ką, pisi guminukų, pakelsi cukrą lygį ir pizdavimą. Man jau išdžiavo. А ниже? What the fuck? Куда покиш, а ниже не вена. Be, reiks rytoj tą erą atsirakinti, be to raifalą.
Arba šiandien. Aš jau geras, bet tai visi top dupiam su ramu žaidžia. Nu tai su ramu, zaibysim kur akį kronusus pasijungi, nakui. Pirkliu atsaimas, jis net nejo tos taikinuks kuro. Pats šaudusiu to ramu į kairę, į dešinę ir numuš, nakui, aimas jis ten žmogaus, ble. Nemačiau, kad jam būtų kitaip. Pinsuodį vieną tašką, kapuotas ramus durnus, jeigu nebejuokin, nakui. Aišku, tas Ramzis neturta recoilą, nu, bet blėd, ne ant tie, kad jis nejudėtų, na, nėra taip. Va. Tikai reidešė. Tas irgi naujas, tai tolis iškiškinėjo, čia saloji, jis tema, optikas jisai tema. Būčia nužemės nuo žemės strėlės. Na, jo, ir tai tikai gersi. Viskas, na, ko vaikščiais prie stalo kesim. That bird ready in three mics. Relay those coordinates. We got the green light. You're going to the war zone. Get us gravity, no. We're up in three. Rules of engagement are simple. Weapons free on all threats. Да, и бейс минус уж так шиндена, и не ты дар. Бля, я считаю, что я тебе посевальгать, пизда, че. Ай, смотри, посидарить пьетус и дарба. Reik filmą dar kokį pasižiūrėti ir dar normaliai, kai tik jūs 8 valandas liuk pamėgoti, nu. Kas yra neįmanom, bet stebūnė, nu. Ai, pisa, nakai. Kur, kur? Į Vainerį. Vainerį? Bet reik daryti, jis dabar vėl... Dar grįžt pasidar apiesą, blėt, kai tingiu dabar, aiktų, na. Ir štukas tik neting judė tam puldame. Čia ne vienas dėžė, čia nėra, what the... Čia du tymai buvo, seni. Ir už namą. Kurva, na, ta kolonkė kaip užpis mane. Kelintą kartą jau matau tą Austin Powers. Tavo kartzik. Nestogo. Blė, čia yra antram aukštė. Ne, spėt. Laipės, gerai. Bet pažiūrėk, matai kaip kukas reikštas. Varp, nėra gerai. Tokį greitai pagrupins ir garus. Nėra gerai, štai. Čia nelūtinta, čia laužiai suriksim ir rožiu šitam gale. Turim loči. Paimti plytis iš mėsų amą. Ах, болел.
Ах, агрессивен, но... Ба. Ба, та скоро река, да ты слева. Ir ar si? Dar vienas, dar vienas, apačioje Rusijoje vandenį. Ten visą timą žiūrėk priekį išlysim. Ką tik kurio mačiu senešim? Reikia lysti ant to. Лепан бак. Аэрогруппина. Ира постав. Ира. Ира, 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 ира. Ожидай до страйка на тебя. Тут пена зал. Так. Это... Аж нах. Курвачки. Ką? Antras aukštas. Nemok žaist, bet bėg tai mok, nu ach. Kur jį užmušė? Tas, kur bėga, numanys? Ne, aš jį heročią užmušu. Blet, jau tu kur tas dengą? Pas manęs į vaipas būsiu. Davai, yra, nemoks, žiūrėkit, kur yra. Aš net nepataikai kopiečius skoro. Davai judam, jo vietas. Blė, du timai atsargiai ten patvirą pagaučiau jiems. Blė, ne, ne, ten aukščiau yra, karš. Dar jums nuodėjau. Mautas, kurva. Ai, karočia, nako. Blė, seni, nako, dar smaukas daužia, kurva. Du down, ach. Čia dar vienas. Pizda, trys komandos. Aš ach, pujėlį. Ai, ne, tą pačią. Užpysu nuo kalno, blėt. Jo, jo. Neleik dar straiką, man ant jų. Per smaukus jūs, ach. Блет, проблема? Аж был населяйтес, аж был населяйтес, Анин. Ушняк себе, шайка, еще не поцелали, не понорю, скишарал. Гера, айна, аж ирги нахуй полисесим. Давай, ратой, шокам, айгит, нахуй, нормально, симагогит, аж ирги симагос. Ryt bus geriau. Va, šimt spemį, nusiuką pohą mažai. Davai, jie gerą vakarą. Davai, davai. Kečia, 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 laidar. Psiu, kaip rytė, psiu, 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 užtenk, nieka čia nein, labai sunkiai šautas, šis mėgant, visi žaidžia. Varuką, pasidarys valgyt, mes įsijungs filmiuką, turiu, nu, kišariuką. Psiu, nu, banaiktis, gerą vakarą. Parkai marikai, matysim rytoj, nu, čiuo. Tas čiuo geriausia, nu.
čuju. Promise me, no promises. Ne, ne, ne. Bet aš jau gerai būtų tą ginklą pasikelti dabar, kur varėtų nereikti kelbi. Pasuoju, lach. Ir visu, tarkelio. Una, ne, kas yra?